Visi puikiai žinome, kad investuoti į Apple, Toyota, ten į 3M ir taip toliau ir panašiai buvo visai smagu, nes tai yra praktiškai monopolinės kompanijos, kurios, na, visada uždirba pinigus ir prašauti su tokiu pasirinkimu praktiškai nebuvo įmanoma. Bet kas jeigu pasakyčiau, kad šiai dienai mes turime įmonę, kuri tiekia sprendimus šitom kompanijom ir turi potencialą augti bent jau per ateinančius metus apie 47%. Tai šiandien apie ją pakalbėsim. Tai yra įmonė, kuri iš principo tiekia pramonės sprendimus tom kompanijom, apie kurias ir kalbėjau. Tai yra rinkos lyderiam ir praktiškai monopoliniam kompanijom. Tai vietoje to, kad mes pirktume auksą, mes perkame auksinius kastuvus, iš principo, kuriais kasamas, ne, šitas dalykas. Tai grubiai tariant tiek ir apžvelgsim Hillerbrand kompaniją. Na, o tiem, kas pirmą kartą žiūri šitą kanalą, tai esu Aleksandras. Mano viešas portfelis, kurį jūs galite sekti visiškai nemokamai su nuoroda apačioje, yra prieinamas kiekvienam, kas nori pasižiūrėti, kas ten yra sudėta. Jisai generuoja apie 20% su viršum pasyvių metinių pajamų po mokesčių, o jo vertė yra beveik 100 000 eurų. Tai jeigu norit, galit pasižiūrėti, pasižvalgyti visiškai nemokamai su nuoroda apačioje. Tai gerai, važiuojam ir šiandien kalbėsim apie įmonę, kuri įkurta 1906 metais, yra diversifikuota pramonės įmonė. Jinai įsikūrusi JAV ir specializuojasi inžinerijos ir gamybos srityje. Jinai turi pakankamai platų produktų pasirinkimą, kurį irgi apžvelgsim, ir, žodžiu, visa tai skirta įvairiem pramonės sektoriam, įskaitant plastiko apdorojimą, kas šiai dienai yra super duper svarbus dalykas, ane? Nes mes turime daug labai dalykų susijusi su recyklingu ir su atliekų perdirbimu. Tai medicinos pramonė, maisto, gėrimų pramonė ir laidotuvių biznį jie turėjo, bet pardavė. Tai Hillerbrandas veikia per kelis verslo padalinius, tarp kurių yra plastiko perdirbimo įranga, pramoninės technologijos, ir taip toliau, supratote, ne, maisto apdirbimo technologijas ir irgi per brandus prasėsim. Tai iš tikrųjų įmonė, kuri sukūrusi daugybę kitų kompanijų, ir tai yra motininė, sakykime, bendrovė, kuri 2008 metais tik tai pasirodė biržoje, tai nuo 1906 iki 2008 tai buvo privati kompanija ir jie nebuvo galima investuoti. Tai jeigu pasižiūrėti, tai prasėsim per investuotojų prezentaciją ir pasižiūrėsim po to analitikų visas prognozes. Tai realiai, jeigu pasižiūrėti, tai iš ko susidaro pati Hillerbrand kompanija, tai yra operaciniai segmentai, tai pirmas dalykas yra Advanced Process Solutions. Su lietuvybėm šitame video nepykit, bet tiesiog neversiu, nes tai yra tiesiog per sudėtinga mano galvai išversti tinkamai šitos dalykus. Tai Global Leader in High Engineered Processing Equipment Systems and Aftermarket Parts and Service for the Plastics, Foods and Recycling Industries. Tai iš principo, su kuo dirba, tai dirba su polyolefinais, Engineered Plastics, Plastics Recycling, na, tai yra perdirbimas, ne, Battery and Specialty Chemicals, tai vat visokie ten, kas į baterijas pilasi, chemija visa, Baked Goods, Pet Food, Alternative Proteins, kas yra irgi svarbu iš maisto gamybos pramonės, Snacks, Cereals and Confectionery ir Pharmaceuticals and Nutraneuticals. Tai va, tai šita dalis. Tai vėlgi viskas, kas yra realiai ant bangos šiai dienai. Ir įmonės brandai dabar, kurie yra po Hillerbrandu, jinai vat specialiai ir vadinasi Hillerbrand, ne, nu, tarsi tai yra krūva brandų iš principo vienoje vietoje, tai Coperion, Shrink Process, Linksys Group, Protexas ir vat štai šita kompanija. Tai visos šitos kompanijos įeina į Hillerbrandą, o klientai yra Exxonas, Marsas, Nestle, Shellas, nu, patys suprantame, ne, kokio dydžio tai yra kompanijos. Dabar visas šitas džiaugsmas šitų kompanijų dalis generuoja 2,3 milijardo pajamų, bendrai pajamus per metus, tačiau už 2023 metus. Ir jeigu žiūrėti, tai Plastics and Recycling, tai sugeneravo 46% pajamų, maistas ir farma 34%, chemikalai 8% ir mineralai 12%. Dabar kas yra dar labai gerai, tai kad jie veikia ne tik kaip, na, Amerikos kompanija, tai reiškia mes investuojame į Ameriką. Ne, šitoje vietoje labai gerai, tai kad jie turi 47% pajamų tik tai iš Amerikos, tai mažiau negu pusė, ane? Ir toliau yra EMEA ir Asia, tai EMEA yra Europe, Middle East and Africa, nu tai va, šitoje vietoje jie turi šitą
pajamų šaltinį. Tai kitaip tariant, viskas išskaidyta per pasaulį pas juos ir mes turim labai labai gerą variantą pajamų, sakykime, diversifikacijos prasme. Ir jeigu žiūrėti, nu, tai capital ar aftermarket, nu, tai žiūrėt capital equipment versus aftermarket, nu, tai pas juos 72% yra iš capitalo, ne iš aftermarketo. Toliau, jeigu žiūrėti, tai vėlgi pagrindiniai dalykai ir galimybės. Tai portfolio of highly engineered mission critical technologies, including complete systems and subsystems to create enhanced customer solutions. Natūralu, ne? Ta prasme, pas juos jau yra portfelis visų sprendimų. Toliau, leading applications expertise to provide innovative products and services solutions to solve customers' challenges. Vėlgi, jie lyderiaujanti turi know-how visą. Global engineering and service capabilities. Tai vėlgi, kadangi jie dirba visame pasaulyje, tai jie ir turi tą galimybę visur būti, ne, kaip kompanija. Tai tą dalį neversiu galbūt aš šitos dalies, nes kiekvienas tikriausiai galės pats pasiskaityti ir tiek žinių. Antra dalis arba antras pajamų šaltinis yra molding technology solutions. Tai yra visi moldingai, tai yra tai, kas lipdoma, ne, arba formuojama, tai yra formos visokios ir panašiai. Ir jeigu žiūrėt, tai global leader in highly engineered equipment and systems and aftermarket solutions for the plastic processing industry. Tai reiškia plastiko perdirbimo industrija. Nu ir vėlgi, applications, tai yra kur pritaikoma, tai yra automobilių gamyboje, construction, tai statybose, consumer goods, tai yra vartojimo prekėse, elektronikoje, medicinoje ir pakavime. Nu tai vėlgi, pas juos yra brandai, tai yra Mila Kronas, Moldmasters ir DME, ir vartotojai pagrindiniai yra Apple, Berry, Boschas, John Deere, Rubbermaid, Toyota, Unileveris ir 3M'as. Ne? Nu tai vat, jeigu pasižiūrėt vien šitą užsakovų krepšelį, nu tai jau pasidaro gerokai patikimiau, kad niekas čia neturėtų nueiti į šoną su pajamom. O pajamos iš šito segmento yra tokios, tai kad jie generuoja apie 1 milijardą ir čia jau labai paskirstyta viskas, tai automobilių servisas 21%, consumer goods 13%, custom molders 11%, packagingas 13%, statyba 13%, medicina 7%, elektronika 8% ir kita yra 14%. Tai labai labai diversifikuotas pajamų, sakykime, krepšelis iš skirtingų šitų aplikacijų arba pritaikymų ir čia jau vidutinės pajamos 58% sudaro Amerikos rinką, toliau yra EMEA, tai vėlgi Europa, Azija ir Afrika, ir Azija kaip pačiai išskirta atskirai 27%. Tai vėlgi, šita dalis yra paskirstyta per pasaulį, jie nėra koncentruoti tik Amerikoje. Tai bendrai pasižiūrėjus į pajamų krepšelį, jisai turėtų būti štai čia viršui. Tai Leading Industrial Processing Solutions, tai 70% ateina iš Advanced Process Solutions ir 30% iš to pačio moldingo. Ir jeigu žiūrėti, tai žodžiu, Amerika sudaro 51% bendrai visų pajamų, EMEA 23% ir Azija 26%. Tai kaip ir sakau, pati kompanija bendrai paėmus, jinai išskaidžius ir į pramonės skirtingas šakas, plius per pasaulį išskaidžius, plus nori ką padaryti, tai yra tapti less cyclical, tai yra mažiau cikliška kompanija, kuri mažiau priklausytų nuo tų pačių rinkos judesių, rinkos cikliškumo, jo. Tai jeigu rinkose yra tam tikri ciklai, tai jie nenori būti nuo jų priklausomi. Dabar jeigu pasižiūrėsim į finansinius rodiklius ir ta prasme apskritai prasėsim, tai šiai dienai kaina šitos kompanijos yra 36 praktiškai doleriai. Tikrai nėra daug, tai kiekvienas, kas norėtų investuoti iki 50 eurų į tokią kompaniją, galėtų tą padaryti. Stebint iš finansinės pusės, na, tai jie pakankamai stabiliai auginasi savo pajamas. 2021 metai buvo šiek tiek nuostolingi, bet net ne nuostolingi, o mažiau pajamų tiesiog sugeneravo negu 2020, o toliau viskas auga pakankamai sėkmingai. Ir jeigu žiūrėsim, tai kažkokių super duper grynojo pelno dalies mes čia nepamatysim skaičių, tai apie 5-7% grynasis kompanijos pelningumas, jeigu taip pasižiūrėjus. Tai va, jie daug reinvestuoja į R&D ir jie daug reinvestuoja į tą vadinamą gamybos technikas visas, ane, ir panašiai. Tai yra kompanija, kuri vis tiek dirba su pramone. Tai didelių maržų mes čia kažkokių kosminių tikrai nepamatysim. Kaip investuotojai, balance sheetas labai tvarkingai paaugęs praktiškai 3x nuo 2016 metų mūsų shareholders equity, tai reiškia mūsų kaip investuotojų vertė. Tai tas irgi džiugina ir kas labiausiai man, sakykime,
džiugina tai, kad bent jau šiai dienai, kai aš filmuoju, jeigu žiūrėsim iš techninės pusės, na, tai mes turime labai potencialiai gražų užėjimo tašką, nes PB yra 2 tik tai, price to sales yra 0,91, o analitikų, reiškia, prognozė tai, kad mes turėtume kilti nuo 25% iki 55% su vidutinė kaina apie 52, tai reiškia 45-46% nuo dabartinės kainos. Tai jeigu paskaičiuosim dar dividendus, tai 47% turėtų būti, nes dividendų kompanija moka 2,47%. Tai tie, kas vaikosi galbūt gerų yield on cost dalykų, tai galit pasižiūrėti į šitą bendrovę, nes analitikų prognozės šiai dienai tikrai atrodo pakankamai stipriai. Earningsai, vat, vienas dalykas, kaip ir auga pajamos, bet vėlgi jie prasimazino earnings per share, tai missed revenues and beat on EPS, tai jie pajamas, jeigu pasižiūrėti, tai su pajamom jie pramazino, ane, o su pelnu vienai akcijai jie kaip ir viršijo prognozę ir lūkestį. Tai nėra taip jau labai blogai, bet kadangi pajamos generuoja visgi gryną į pelną, tai šitoj vietoj jiems pavyko su efektyvumu padirbėti ir pamažinti galbūt sąnaudas, tai dėl tos priežasties gavosi didesnis pelnas. Bet realiai pardavimai pramazino, nepaisant to, kad per metus, jeigu žiūrėsim year on year, tai antrą ketvirtį auga plus 9,77%. Tai vėlgi, jeigu žiūrėti įmonės skolų ir turto balansą, nu, tai turto jie turi gerokai daugiau negu skolų, tiek trumpalaikio, tiek ilgalaikio. Kešo turi irgi labai stipriai padidinta, tai 5,79 jardo yra cash and equivalents, ne? Tai tikrai užtektų tam, kad sudengti praktiškai 2 milijardų skolą, tai tikrai labai 2 metam į priekį iš principo užtektų. Ir jeigu pasižiūrėti, tai instituciniai investuotojai didino savo pozicijas šitoje kompanijoje ir atėjus į institutional investors, tai pamatysime, jog šiek tiek padidėjo dalis, kurią turi instituciniai investuotojai. Ir iš viso instituciniai investuotojai, ne privatus investuotojai, šiai dienai turi 89% kompanijos. Tai tas yra labai labai džiuginantis dalykas, nes vien tik tai BlackRock'as turi čia labai nemažai. Fidelity va užsipirko netgi 38% padidino savo turimą akcijų kiekį. Tai instituciniai perka, kaip ir jau trečią ketvirtį iš eilės bus, kaip jie pildosi tą krepšelį, tiksliau antrą ketvirtį iš eilės, nes čia palyginsiu šito pasididino, ir išėjo į 23 metų lygį, o mes, jeigu pasižiūrėsim, tai 23 metais, na, kompanija kainavo lygiai tiek pat apie 47,52 bakso. Lygiai tiek pat, kiek prognozuoja analitikai, kad jinai turėtų kainuoti. Tai kol kas viskas atrodo tikrai labai labai gražu. Dabar kaip ją galima nusipirkti, na, tai vėlgi per vertybinių popierių sąskaitą, jeigu norit, atsidarot vertybinių popierių sąskaitą, pasižiūrėkit dar bonusus, kurie galioja tam laikotarpiui, kada jūs žiūrit šitą video, nes galbūt nežiūrėsit iš karto, galbūt žiūrėsit vėliau. Iki rugpjūčio 31 nauji klientai gali gauti iki 20 akcijų dovanų už sąskaitos papildymą, tai pasižiūrėkit akcijos sąlygas. O bendrai paėmus, tai vėlgi skaitykit, kokios yra bonusinės programos, nes dažniausiai jos turi tendenciją turėti ribotą galiojimo laiką. Mes turime susirasti Hillenbrand kompaniją, jeigu norime ją investuoti, na tai ir natūralu, štai šitoje vietoje atidarome sesiją ir galime nupirkti. Vėlgi, tiem, kam galbūt tas 2,47% dividendinis pajamingumas neatrodo labai labai smagus, tai ką mes galime pasižiūrėti, tai sakykime ateiti į dividend calculator ir padaryti tokį dalyką. Tai kad sakykime, mes turime individual stock, kuris moka kiekvieną ketvirtį, ir mes, sakykime, reinvestuosime visus dividendus ir nupirksime 10 akcijų, ne, tai yra 350 eurų investuosime. Kaina yra 36, apvalinsiu, 360 dolerių investuosim. Papildomai mes, sakykime, į šitą kompaniją nieko nedėsime. Dividendai apmokestinimas 15% ir initial dividend yield 2,47. Sakykime, kad kompanija didins dividendinį pajamingumą po 3% per metus ir kompanija pati augs bent po 5% per metus, kas yra labai realu. Ir tarkime, mes nuperkam ir paliekam iki pensijos 30 metų. Tai kas nutiktų,
Jeigu mes nepildytume netgi šitos vietos, nu, tai mūsų galutinis balansas būtų 2000, tai yra iš 360 pinigų investuotų. Total return pas mus būtų 584, tai mes realiai beveik netoli 7 kartų būtume padarę savo pinigus. Ir average annual return 6,62. Žinoma, jeigu kompanija didintų savo dividendus daug greičiau, mes turėtume šitoje vietoje gerokai geresnius rezultatus ir yield on cost būtų 18,32% metinių. Jeigu mes pasižiūrėsim dabar į istoriją ir, sakykime, pasižiūrim Hiller brandą, dividends, pasižiūrim, kiek laiko jie mokėjo. Jie mokėjo 15 metų augina, 5 metų vidurkis yra 1,17. Payout ratio, aišku, nedidelis, 25% tik tai nuo savo pelno jie išmoka. Tai mes galim pasižiūrėti, kad šitoj vietoj mes turime 1,47. Ir, sakykime, pati kompanija augo tikrai daug labiau, jinai augo taip pat panašiai kaip S&P per paskutinį dešimtmetį, kas yra apie 10%. Na ir jeigu mes skaičiuojam ilgam laikotarpiui, na tai yield on costas pas mus 4,71, bet ending balance'as yra 6,550, tai yra iš vienos vienintelės šitos investicijos. Tai total return 2000%. Tai va, tai tas dividendinis, kad ir mažas pajamingumas, tikrai ilguoju laikotarpiu gali būti pakankamai gražus ir gali generuoti tas, sakykime, smagias dividendinkam, vat matosi, ne, kaip jisai važiuoja. Tai smagias pasyves pajamas ateityje. Žinoma, jeigu laikom, kad ir ten 35 metus, nu tai čia yra visiškai jau smagu iš 350 eurų pasidaryti tos pačius 10 tūkstančių, kurie generuos vidutiniškai 5% pasyvių metinių pajamų. Tai yra tikrai smagiau negu smagu. Tai vat, tai jeigu jum tinka, tai valio, bet jeigu jūs prisibijot štai šitų sviravimų, tai vėlgi galbūt norit investuot, gaut tas pasyves pajamas, tai kol yra pakankamai didelė tarpbankinė palūkanų norma, galite išnaudoti depozitinę sąskaitą arba naudotojo srityje galite surasti ilgalaikius taupimo planus, kur depozitiniai, sakykime, sąskaitoje galima gauti 5,34% metinių palūkanų, paprastoje sąskaitoje galima gauti iki 8% metinių palūkanų. Ir jeigu jūs galvojat, kad ai, nu tai čia nieko tokio, ten tie keli eurai, tai vėlgi ateikim į tą patį calculator. Tai yra žmonių, kas laiko, pavyzdžiui, nu vat pas mane pastaruoju metu teko pabendrauti, sako, nu gerai, laikau ten 70 tūkstančių eurų, sako, bet jau 3 metus laikau banke ir nieko nedarau. Nu tai jeigu tu, kad ir 5% metinių paimkim, 3%, nu tai, blembački, 11 štukų per 3 metus būtų buvę galima uždirbti be jokios sviravimo rizikos, o ne tiesiog man susiakumuliuotų visas šitas džiaugsmas. Kitas dalykas, tai kad mes skaičiuojam compound taip, bet jeigu mes imam 365 dienas per metus, na tai šiek tiek daugiau būtų dar per porą šimtų pinigų. Jeigu pasižiūrėt tuo met, kai prasidėjo tas palūkanų kilimas ir visas tas prispausdintų pinigų išėmimas iš rinkos dėl pakilusių palūkanų per Euriborą ir per centrinio banko palūkanų pakilimą, ne, Amerikoje, per Fedo pakilimą, tai mes galėtume 3 metus laikyti su vidutiniškai 5% ir tuos pinigus tikrai gerokai būtume apsaugoję nuo infliacijos ir uždirbė 16% per 3 metus. Tai aš nežinau, ar tai yra blogai, ar tai yra gerai, nu ta prasme, bet jeigu mes paimsim, kad ir didesnės pinigų sumas, tai jau didesnės pinigų sumos, jos generuoja pakankamą pinigų kiekį pinigais, tam, kad netgi turėti ir mažesnį tą, sakykime, pelningumą. Tai jeigu norit, tikrai išnaudokit, nes mano galva tikrai amžinai nesitęs šitas momentas, o jeigu ten, sakykime, kad ir su 8%, tik tai aišku, čia jau reikėtų imti yearly, tai tuomet mes turėtume, jeigu su ilgalaikiais taupimo planais, nu tai 18 tūkstančių, tai iš 70 per 3 metus padaryti 18 tūkstančių papildomai prie savo santaupų, aš manau, kad tai yra labai gerai, beveik 26%, taip reikėtų sumokėti 15% nuo 18 štukio valstybei, bet still, tai yra labai labai geri pinigai. Tai jeigu jūs norit ilgalaikius planus įsimesti, tai irgi tą galit padaryti per Freedom 24. Tai vat, jeigu jums netinka, pavyzdžiui, tokie pasirinkimai, tai primenu, tol, kol yra šitas opcijas, nes kai pradės palūkanos mažėti, tikrai mes negausime savo tų nei 5, nei 8% taupomosiose sąskaitose. Tai vat, tai pelningo visiems investavimo, gero pinigų įdarbinimo ir pasimatysim kitose
video. Na, o jeigu norit sužinoti, kaip išnaudoti rinkos sviravimus savo naudai, tai galit pasižiūrėti štai šitą video apie tai, kaip tą padaryti. Iki kitų kartų. Kaip dabar iššifruoti lietuviškai, ką norėjau sakyti, pamiršau.